komentaras būtų toks, kad šiai dienai Bruklino komanda solidesnė ir to pasiekoj laimėjo. Ir ką reikia pasakyti, kad legionieriai stiprus individualiai, ypač 11 numeris, kurį buvo sunku laikyti ir aišku, jisai ir sukūrė pirmą įvartį. Mes pirmam kelinį iš tikrųjų turėjom nemažai progų, bet trūksta akivaizdžiai treniruotumų, lyg tai ir treniruotis turim, ne visi visą laiką susirenkam tai ir po to tų progų taip ir nerealizuojam, bet tai nors reikia pasidžiaugti, kad sukūrėm, bet jau antras rungtynės žiūrėjus, kad sukūrėm, norėčiau kitas pasidžiaugti, kad realizuojam, tai toks ir komentaras. Pirmiausia, didžiausia padėka norėčiau skirti mūsų žiūrovam, kurie atvyko, nepabūgo tiek kilometrų, atvyko, palaikė, dėkui varžovam už kovą ir važiuojam toliau, 3 taškai mūsų kišenė. Ačiū komandai, iškovojom, sunki pergalė, bet iškovota.